Būkite visi palaiminti. Labas rytas, bažnyčia. Ačiū Viešpačiui, kad ateina pavasaris. Prabunda gamta. Gera nuotaika. Tiesa. Visų prašau dėmesio. Ateikit, prašau visi. Labai geras laikas dabar yra, pavasaris. Tegul Viešpats duoda jums gerą nuotaiką. Tegul Viešpats sustiprina jūs. Ir mes dabar pradėsim šlovinti Viešpatį. Atsistokime visi ir pradėkime atiduoti jam visą šlovę, nes jisai vertas šlovės. Jisai būdamas teisus mirė už mūsų nusidėjėlius. Mes buvom nuodėmingi, mes buvome priešiški Dievui, bet jisai savo krauju nuplovė mūsų nuodėmes. Mūsų nuodėmes mums yra atleistos. Mes dėkojame tau Viešpatie už tai, kad tu atleidai mums visas mūsų nuodėmes, atleidai mums visas mūsų kaltes, atpirkai mus. Oro masina, oro basila, una la ramasso.
šlovė tau. Aleliuja, aleliuja, aleliuja. O, Jėzau, šlovė tau, šlovė tau. Aleliuja, gyrėme tave, Jėzau, viešpatie. Gyrėme tave, gyrėme. Girsiu tave, gėduosiu, gyriu tau. Girsiu tave, mano Dieve. Girsiu tave, išaukštinsiu tave. Girsiu tave. Girsiu tave, gėduosiu, gyriu tau. Girsiu tave, mano Dieve. Girsiu tave, išaukštinsiu tave. Tu nuplovei mane savo krauju, savo auka. Tu prikėlei mane, kad gyvenčiau tavo šviesoje. Tu nuplovei mane savo krauju, savo auka. Tik tau šlovė visa, tik tau šlovė visa. Girsiu tave, вместе с небесами воспевать.
освобождаешь, любовью наполняешь, огонь нас зажигаешь. Божий Сын лишь для тебя. Мира, лобзай меня, Господь.
нас Бог, лапзанья муж твои, и влеки меня к себе, любовь твоя, Иисус. Любовь твоя лучше вина. Твое имя, как разлитое мира. Лапзай меня, Господь, лапзаньем уст твоих. И влеки меня к себе. Влеки меня к себе. Влеки меня к себе. Влеки меня к себе. Мы побежим с тобой. Влеки меня к себе. Влеки меня к себе. Влеки меня к себе. Мы побежим с тобой. Влеки меня к себе. Влеки меня к себе. Влеки меня к себе. Мы побежим с тобой. Влеки меня к себе. Влеки меня к себе. Влеки меня к себе. Мы побежим с тобой. Влеки меня в чертоги свои. Напои меня сладким вином. Голос твой волнует сердце мое. Влеки меня к себе. Влеки меня, Иисус. Влеки меня к себе. Влеки меня к себе. Влеки меня к себе. Мы побежим с тобою. Влеки меня к себе. Влеки меня к себе, мы побежим с тобой. Влеки меня к себе, влеки меня к себе, влеки меня к себе, мы побежим с тобой. Влеки меня к себе, влеки меня к себе, влеки меня к себе. Побежим с тобой. Аллилуйя, Иисус. Очи на глаза. Эй, слава тебе, Иисус. Твоя любовь, Господь Иисус. Влеки нас к Аллилуйя. Торкал он
dar pakelkim rankas į Dievą ir prašykim Jo, kad Jis atvalytų mus. Viešpatie, apšviesk mano mintis, prašyk Dievą. Viešpatie, tegul nužengia ant mūsų tavo išminties ir apreiškimo dvasia. Apšviesk mus, Dieve, savo šviesa. Tegul tavo patepimas sudaužo jungą mūsų gyvenime, tamsą. O bet kokį kartėlį, pavydą, neapykantą, nuodėmę. O bet kokia tamsa tegul būna sudeginta. Tau visa šlovė, tau visa garbė. Apvalyk mus, Dieve, apvalyk mus, apvalyk mus. Очисти нас, очисти наши сердца, очисти наши сердца, Господь. Ты святой, ты святой, ты благой, ты благой, ты святой Бог. Очищай нас, будьте святы, как я свят, говорит Господь. Будьте святы, как я свят, говорит Господь. Обшвязь нас, обвалить нас. Прощи, Дьявол, как обвалить тебя, пошвянти тебя. Обвалить, Дьявол, обвалить, Дьявол. Судягинь кнодина, судягинь нетирус мотивус, нетирас ментис. О, мяс полега на саму келюс. Ир сапом, как у эси мусу кялес. Тумано кялес, тумано швеса, тумано кяса. Tumano gyvenimas, o oh, aleluja, lalalaba, salalaba. Tumano šviesa, Jėzau, tumano šviesa, o oh, Jėzau, apšviesk savo bažnyčią, o oh, palik savo bažnyčią, o oh, pripildyk savo jėgą bažnyčią, lalalaba, lalalaba, aleluja. Мелькимес Дьявое, прощиким, кад Исей обвалиту мусу ширдис, кад Исей нугребту виса нашвара из мусу гивенимо, из мусу мирчу, из мусу минчу, из мусу ширдис. О, кад бет кокя тамса паликту мус. Халелуя, Дьяве, мес нусижаминам преш Таве, Дьяве, мес нусиленким преш Таве, Дьяве, ир мес прашум обвалик шенден мус. Apšviesk mus, Dieve, prablaivink mus, prablaivink, prašyk Dievo, sakyk Dieve, prablaivink mane, apšviesk mane, išgydyk mano širdį, o, tegul tamsa sugriūna, aš noriu vaikščioti tavo šviesoj, aš noriu vaikščioti tavo pergaliai, aš noriu vaikščioti tavo jėgoje, aš noriu vaikščioti tavo šlovėje, o, hadibalabas, sotorubas, samenėmis, Аллилуйя!
мы сижаменом креш тебя, мяс гарбином тебя, мяс аукштином тебя, мяс ленким мяс креш тебя. Ты расширди суд мне, сердце томится любя, мысли лежат тебе, Боже, коснись меня. И полетим к тебе, я твой навеки раб, возлюбленное дитя, меня навеки пленила святая любовь твоя. Все стою у двери и стучу, и если кто услышит голос мой, отвори двери, войду к нему. И он со мной. Сердце томится и ждет вечной и чистой любви. Когда же, Господь, ты придешь, в объятия свои забери. Ты мой навек, и для души покой оставлю все позади. Хочу идти за тобой. Все стою у двери и стучу, и если кто услышит голос мой, отвори дверь, войду. И буду вечерять, он со мной. Все стою у двери и стучу, разбей наши сердца, сокруши наши сердца. Каменные сердца сокруши сегодня. И буду вечерять, он со мной. Сюда ушик мусуши, сагмени имя стеда. Как йоса цивярту прештана. Как йоса цивярту прештана. Как мяс кебя плоту нам дангуи, шендям дангуми, чаще поедой. О, Езо! Сюда ушик мусуши, религиндас. Ты путался, чертись, суду жить, где я домой. Все стою у двери и стучу, и если кто услышит голос мой, отвори двери, приду к нему. И буду вечерять, он со мной. Все стою у двери и стучу, и если кто услышит голос мой, отвори двери, войду. Полетим к тебе, ты мой навеки мир, и для души покой оставлю все позади, хочу идти за тобой. Aš noriu padėti jums įeiti į Dievo artumą, į Dievo buvimą. Kada mūsų širdys patiria Dievo buvimą, mūsų širdys keičiasi. Labai prašau visų, užmerkim akis ir kartuokit paskui mane maldą. Sakykit, Viešpatie, aš atveriu savo širdį tau. Apvalyk ją. Išgydyk mano širdį. Apvalyk mano širdį. Судаужик мою сердце. Полеск меня, Святой Дух.
душі к мене щирти, аж не сіща мену приштове, аж оці верю тау, що вем той двася, аж оці верю тау. Судовщик мене щирти, судовщик мене щирти, аж прошу вісу мельстись, kad nebūtų ne vieno stebėtojo. Melskis, tau reikalingas Dievas. Tu atėjai čia, kad susitikti su Juo. Visos mūsų problemos, kad mūsų širdis yra kartais kieta ir negali atsiverti. Dabar Dievas nori tau padėti. Atsistokim visiems savo kojų. Haleluja. O sataramaromas ir turabas. Sakyk, Dieve, apvalyk mane. Apvalyk mane, Dieve. Kam iš jūsų sunku atsiverti, jūs esat abejingi Dievui, jūs esat priešiški Dievui, ateikit į priekį, aš už jūs melsius, ateikit, aš melsius, jūs savo širdį sakot, kodėl aš turiu kartuot, kodėl aš turiu melstis, aš nenoriu melstis, ateik į priekį, aš už tave pasimelsiu, o haleliuja, o viešpatė, suminkštik mūsų širdis, o suminkštik mūsų širdis. O, tegul bet koks abejingumas, priešiškumas pasitraukia iš mūsų širdžių. O, tegul mes atsiveriam prieš tave. Padėk kiekvienam čia atsiverti prieš tave. Sakyk, viešpatie, aš noriu atsiverti prieš tave. Paliesk mane, Dieve. Paliesk mane, Dieve. Pripildyk mane, Dieve. Pripildyk mane. O, haleliuja. Šventoji dvasia šiandien beldžia į mūsų širdis. Paliestų tavo širdį. O, aš noriu, kad tu paliestų mane, viešpatie. Paliesk mane, šventoji dvasia. Paliesk mane. Paliesk mane, šventoji dvasia. Uramasaja tarabasa rabrasu mara. Uramase rabrasu larabrasa. O, šararabasa rabelskimės. Melskimės. O, rabarabasera. Uhanabarabarabara. O, prikasnys ka mne duhu. О, разрушайся, пускай всякая тьма в сердце моем, в жизни моей, пускай придет твой свет, твоя победа, твоя сила. Аллилуйя, ла-ра-бала, ра-ба-ца, бра-бра-бра-бра-бра-бра-бра-бра-бра. Čia stovi pamokslininkas ar pastorius ir jisai sako kažkokį veiksmą daryti. Reiškia, Dievas nori kažką daryti visų mūsų tarpe. Taip? Ir jeigu, pavyzdžiui, sako tarnautojas, kad pakelk rankas, melskis ir tu pasiduok tam. Sakyk, amen. Ir melskis taip, kaip sako pastorius, nes Dievo dvasia taip veda, kad kiekvienas iš mūsų atsivertumėm prieš Dievą. Kai kuriem iš mūsų sunku atsiverti, ar tiesa? Kam iš jūsų sunku prieš Dievą atsiverti? Pakelkit rankas, nesigėdykit. Čia ne teismas. Mums kartais sunku atsiverti, jo? Ir švento dvasia, jinai dirba su mūsų širdim. Kartais būna nuoskaudų, kietumo, nevilties daug, kartėlio daug. Visokių neteisingų galbūt kalbų buvo, kažkokių minčių neteisingų, kažkokius durnus filmus gal žiūrėjai. Ir tau sunku, kai tu ateini tada į bažnyčią. Ar tiesa kalbu? Amen. O, pakelia rankas jau žmonės. Todėl tu čia ateini, kad su Dievu susitikt. Aleliuja. Ir Dievas nori, jisai beldžia į tavo širdį. Jis nori ateiti ir paguosti šiandien tave, sustiprinti tave. Jis nori tau paliudyti savo šventąją dvasę, kad tu esi Dievo vaikas. Dievo dvasia nori ateit šiandien pasakyti, aš myliu tave, mano mylima Ženė, aš tave taip myliu. Mano mylima Dalytė, aš myliu tave. Viešpat savo šventąją dvasia liūdija mums, kad mes esam Dievo vaikai, ar tiesa? Bet tam, kad šventoji dvasia ateitų ir tau paliudytų, tau ką reikia? Atsiverti prieš ją. Ir todėl nereikia kompleksuotis, reikia atsiverti.
ir sakyti, šventoji dvasia, pakelkim dabar rankas ir paprašykim šventosios dvasios visi kartu. Šventoji dvasia, paliesk mano širdį, sudaužyk mano širdį. Paguosk mane šventoji dvasia, paguosk šventoji dvasia. Vesk mane į tiesą, šventoji dvasia. Duok man meilę Dievo žodžiui, šventoji dvasia, aš atsiveriu prieš tave. Pasakyk šventai dvasiai, kad tu myli ją. Aš myliu tave, šventoji dvasia. Aš myliu tave, šventoji dvasia. Vesk mane, šventoji dvasia. Mokyk mane, šventoji dvasia. Pasakykim kartu, vesk, šventoji dvasia. Vesk mane. Mokyk mane, mokyk, guosk mane. Aš myliu tave, šventoji dvasia. Aš myliu tave, viešpatie Jėzau. Aš myliu tave, tėve. Pasiduodu tau. Vesk mane. Amen. Amen. Ar jūs jaučiat iš karto pasikeitimą? Kas iš jūsų jaučiat pasikeitimą širdy? Taip, todėl būk aktyvus. Būk atviras prieš Dievą. Nebūk pasyvus, kada mes meldžiamės, gerai? Taigi dabar norim pakviesti savo vaikučius ir melstis už juos. O kol vaikai ateis, tu gali apkabinti tris brolius ir pasakyti, kad tu myli jį. Gali pasakyti, kad tu labai myli. Ateikit, vaikučiai, mes už jūs pasimelsim. Pasakykit vienas kitam, kad jūs mylit. Aleliuja. Ir sakyklą atnešit kol kas. Mama laiko vaiką ant rankų, taip Dievas laiko tave. Amen. Ačiū jam, kad jis laiko mus. Taigi ištieskim rankas į mūsų vaikų ir melskimės. Dėkojame tau, Dieve, už mūsų vaikus. Laiminam mūsų vaikus. Tai būna jau palaiminti. Tegul tavo šviesa apgaubė, Dieve. Tegul tavo malonė apgaubė mūsų vaikučius, Dieve. Tegul tavo meilė, tavo malonė, Dieve. O viešpatė, duok jam troškimą pažinti tave, duok Dievę. O viešpatė, stiprink Dievę jo tikėjimą, stiprink. O viešpatė, dėkoju tau, dėkoju tau. Už Danielių Dievę, laimink jį, stiprink jį. Stiprink Dievę, stiprink lūputį. O tegul būna jo širdis, vis daugiau trokštanti viešpatės. Palaimintas. Ačiū viešpatė tau, šitą nuostabią mergytę, Dieve. Taip, va, kaip vardas jūs? Lėja. Aleliuja. Ačiū tau viešpatė. Ačiū tau, Dieve, už Lėją. Ačiū. Tegul jinai auga tavo patepime, tavo meilėje ir tavo malonėje. Aleliuja. Aleliuja. Paplokim viešpačiui. Tak. Džiaugsmas mūsų, vaikai, tiesa. Taigi būkit vaikučiai palaiminti. Ačiū Dievui, kad mes jūs dar pradėjom, mes nusipirkom teniso stalą ir tas kambarys didelis vaikučiam. Dabar susitvarkysim tą kambarį. Kur už ten sienų, gali ateiti vaikučiai. Mes susitvarkysim tą kambarį, kur už sienos. Ir galbūt dar pagražinsim vaikų kambarį. Žinot, aš noriu pasakyti, kad Viešpats yra toks geras. Jisai sukūrė pavasarį tau.
viskas žydė. Vakar mes ėjom pasivaikščiot, kažkaip stebuklingai gavos išėjt pasivaikščiot. Ir tokia gamta, toks geras oras. Ir tiesiog Dievas sako, išeik bažnyčio ir pasakyk visiems, kad šitas pavasaris yra sukurtas tau. Kad tu džiaugtumėsi gyvenimu, kad tu mėgautumėsi gyvenimu. Eikit pasivaikščiokit. Pasigrožėkit gamta. Tegul bet kokia įtampa, tamsa, religijos dvasia tokia sugriūna. Tiesiog džiaukis gyvenimu. Pasakyk savo kaimynui, džiaukis pavasariu. Mes vaikščiojom, žiūrėjom, kad žibutės žydi ir gėlės žydi. Taip gražu, taip nuostabu. Ir visą tai Dievas sukūrė kam? Sakyk man. Ačiū Viešpačiui, tiesa. Tai mums sukūrė tokią nuostabią gamtą, kad mes mėgautumėmės gyvenimu. Taip pat jisai sukūrė tave tokį gražų. Tu toks gražus, tu esi vienintelis toks šitoj žemėje nepakartojamas. Biblija sako, kad mes esame, buvome Dievo planuose dar prieš pasaulio sukūrimą. Taigi dar prieš pasaulio sukūrimą Dievas jau svajojo apie tave. Ir jisai sukūrė tave savo planams, savo tiklams. Jis sukūrė tave, kad ir davė tau žemę šitą pavasarį tokį gražų. Jisai tiek daug tau davė, kad tu džiaugtumėsi gyvenimui. Ir tu esi sukurtas Dievo. Ir Dievas labai myli tave. Tu esi labai brangus Dievui. Dievas taip stipriai tave pamilo, kad atidavė savo sūnų Jėzų Kristų. Ir jisai mirė už tave. Jisai atidavė savo gyvybę. Pats Dievas, Dievo sūnus, pats Dievas atidavė savo gyvybę už tave. Ant kiek tu esi brangus Dievui? Tu esi labai brangus Dievui. Visada apie tai mąstyk. Neleisk velniui apgauti tavęs. Mes gyvenam tokiam pasaulį, kur žmonės yra piktojo valdžioje. Ir kartais mes pasakom blogų žodžių, blogos informacijos. Ir velnės tengiasi suformuoti tokį įvaizdį, kad tu esi niekam netikis. Jis nori tave į tokį vienatvės jausmą atvesti. Jis nori pasakyti visada, kad vat, kiti sėkmingesni, kitiem geriau sekasi. Ypač pavasarį labai tie jausmai pakyla, pastebėjot? Moterim, kurios dar neištekėjusios, galbūt nori ištekėti, ir jos mato, vaikšto vyrai ir moteris. Ir ateina toks kaip, ar teisingai, pavasarį labai paaštrėjęs jausmas. Tai va, todėl aš tau noriu pasakyti, kad Dievas sukūrė pavasarį tau. Ir viskas, kas geriausia dar prieš akį. Jeigu šį vasarį, pavasarį neištekėsi, tai kita tikrai. Pasakyk amen. Amen garsiai. Garsiai sakykit. Jeigu šį pavasarį neapsiženysi, tai sekanti tikrai. Amen. Todėl, kad Dievas suplanavęs tau pačių geriausių dalykų. Aleliuja. Ir ką nori padaryti velnės? Atnešti tokią neviltį, įtampą, nerimą, spaudimą. Ar tiesa? O mes neleidžiam, taip? Mes džiaugiamės gyvenimu. Mes atsiveriam prieš Viešpatį. Todėl svarbiausia, aš pasakysiu, brangieji, atsiverti prieš Viešpatį. Ir leisti, kad šventoji dvasia paliudytų tavo dvasiai, kad tu esi Dievo vaikas. Amen. Kada tu gauni tą liūdimą, kad tu esi Dievo vaikas, baimė pasitraukia, nerimas pasitraukia, tamsa pasitraukia. Tu esi stiprus tada, laimingas. Nes šventoji dvasia liudija tavo dvasiai, kad Kristus mirė už tavo nuodėmes. Kad Kristus tave, Dievas tave taip pamilo, kad atidavė savo sūnų už tave. Ir Dievo sūnus Jėzus Kristus savo valia pasirinko kentėti ant kryžiaus.
dėl tavęs asmeniškai, sakyk, dėl manęs. Ir jeigu Dievas atidavė savo gyvybę už tave, tai pagalvok, koks tu brangus Dievui esi. Aleliuja. Priimk šitą prieškimą, kad Dievas myli tave, ypač moteris. Mums reikia gal daryti moterų susirinkimą, kad moteris pasijūstų laimingos. Dievas sukūrė, tai yra Dievo kūrybos šedevras moteris. Pati gražiausia, pati nuostabiausia yra moteris žemėje. Pasakyk amen. Pati švelniausia. Paplokim visi vyrai moterim. Aleliuja. Aleliuja. Todėl moteris pas mus bažnyčioje yra labai gražios, tiesa? Labai. Amin, vyrai, pasakykit. Ir jeigu tu šiandien vyras sėdi šalia savo žmonos, aš labai noriu, kad tu pasakytum jai, kad tu graži. Pasakykit dabar, pakluskit pastoriui. Sakyk, tu mano vienintelė. Tu pati gražiausiai. Aš niekam tavęs neatiduosiu. Aš myliu tave. Gromčia, gromčia, Dimka, gromčia. O, haleliuja, haleliuja. Pasakykit, vyrai, pasakykit, bažnyčioje mes mokysimės mylėti savo žmonas. O moteris per moterų tarnavimą mokysis paklus savo vyram. Aleliuja. Taigi dar kartą, apkabink savo žmoną dabar. Apkabink, apkabink, apkabink savo žmoną. Apkabink, ateik, Arvidai. Jau greitai bus 10 metų, kaip mes su Arvidu gyvenam. Paplokit viešpačią. Dešimt metų, čia stebuklas. Pragyven 10 metų su manim, jam, o man su juo. Bet Dievas stebuklingas. Ir aš taip Arvidą myliu. Net dieną vieną kartą jisai, aš sakau, Arvidai, aš eisiu pamiegot, taip silpna. Jisai sako, ir aš eisiu į kitą kambarį. Ne, sakau, ateik pas mane. Per 10 metų jis man dar nenusibodo. Aleluja. Man geras su juo, aš myliu jį. Aš nenoriu, kad jisai kitam kambarį mėgotų, noriu, kad su manim gulėtų. Aleliuja. Bet visko buvo. Taigi pasakyk savo žmonai dar kartą, aš myliu tave. O žmona pasakyk vyrui, aš gerbiu tave, Arvidėlį. Labai vertinu. Ir kaip Sara sakė savo vyrui, tai moj gaspadin, jo? Kad vis tik tai mes moterys turim būti kaip Saros. Taip? Ir sakyti savo vyram, kad tu mano viešpas, tu vadovauji man, tu mano galva, aš klausysiu tavęs. Taip, moteris, turim sakyti. Amen. Tai moj gaspadin. Ir tada ateina tvarka. Ir tada ateina Dievo patepimas į šeimą. Dievo meilė pripildo tokią šeimą. Nes ateina Dievo tvarka. Dievo tvarka. Aleliuja. Taigi, brangieji. Gerai, gerai. Dievas labai myli savo bažnyčią. Dievas myli tave, o tu esi gyvas akmuo bažnyčioje, tiesa? Tu esi labai brangus Dievui. Ir jis pralėjo savo šventą kraują už tave, už bažnyčią, už atgimusius iš aukšto žmonės. Mes esame labai brangus Dievui. Ir Dievas labai vertina tave ir labai vertina bažnyčią. Bet ką nori padaryti velnis? Jisai nori apnuodyti požiūrį į bažnyčią. Apnuodyti tavo santykį su bažnyčia, su broliu ir su seserim. Ir Dievo žodis sako, kaip Kristus pamilo bažnyčią, taip vyrai mylėkit savo žmonas. Taip? O kokią bažnyčią Kristus pamilo? Va tokia, kokia jinai yra. Va tokie va netobuli žmonės, kurie su savo problemom ateina pas Dievą. Su savo klaidom, su savo nuodėmėm. Ir jie ateina pas Dievą ir Dievas apvalė mus. Ir raštas sako, kad tai yra labai didelė paslaptis bažnyčios. Pasižiūrėsiu taip Efeziečiams 5 skyriui. Žiūrėkite. Čia parašyto. Čia sako 21 plūtė.
nuo 20. Visada už viską dėkodami Dievui 5:20, Dievui mūsų viešpaties Jėzaus Kristaus vardu, paklusdami vieni kitiems Dievo baimėje. Jūs, žmonos, būkite klusnioms savo vyrams, lyg viešpačiui. Čia yra žmonoms. Klusnios savo vyroms, kaip viešpačiui. Taip? Nes vyras yra žmonos galva, kaip ir Kristus yra galva bažnyčios, jis kūno gelbėtojas. Todėl, kai bažnyčia paklūsta Kristui, taip ir žmonos visame kame teklauso savo vyrų. Jūs, vyrai, mylėkite savo žmonas, kaip ir Kristus pamilo bažnyčią ir atidavė už ją save. Žinokite, Kristus pamilo bažnyčią ir atidavė už ją save. Kaip Kristus atidavė save už bažnyčią? Jinai buvo priešiška, nuodėminga, purvina, taip? Ir vat būtent meilė buvo tame, kad Kristus pamilo vat tokią bažnyčią. Nuodėminga, silpna, priešiška. Ir jisai ją pamilo ir jisai rodė tą meilę, jis atidavė už ją save. Kartais, kai mes anksčiau susibardavom su Arvidu, Arvidas man įrodydavo, kad kokia aš bloga visais punktais, ir tai yra tiesa. Bet sakau, Arvidai, va tokia mane mylėk. Įsivaizduokit, kokia yra didelė jėga, kai vyras gyvena arti su Dievu ir myli savo žmoną tokia, kokia jinai yra. Ir atiduoda save už ją. Ką reiškia atiduoda? Pakenčia jos silpnumus, jos kažkokius trūkumus, jos klaidas. Jisai pakenčia, jisai atiduoda save. Jisai atiduoda save jai. Jisai myli ją tokią, kokia jinai yra. Jisai ją globoja, jisai meldžiasi už ją. Rūpinasi ją, šildo ją. Nežiūrint to, kad jinai yra kartais visiškai netinkama, visiškai nešventa galbūt, netokia nešvelni, kokia norėtų vyras, bet vyras atiduoda. Žiūrėkite, jūs vyrai mylėkite savo žmonas, kaip Kristus pamilo bažnyčią ir atidavė už ją save, kad ją pašventintų. Kada tu atiduodi save dėl žmonos, kada atiduodi save dėl savo mylimos žmonos, meldiesi už ją, myli ją, rūpinės ją, tu ją pašventini, apvalydamas vandens nuplovimu ir žodžiu, kad pristatytų savo šlovingą bažnyčią. Jeigu tu nori savo turėti šlovingą žmoną, gerą žmoną, tau reikia vyrę aukotis už ją, melstis už ją, pasninkauti už ją, rūpintis už ją, stovėti prieš Dievą kaip kunigas, už ją. Amen. Neturinčia, kad pristatytų savo šlovingą bažnyčią. Žinote, mes visi savo norim tokias geras žmonas turėti, gražias, kurios gražiai apsirengusios. Bet jeigu tu nori, kad tavo žmona gražiai atrodytų, gražiai rengtųsi, tau reikia save atiduoti už ją, uždirbti pinigus jai, pasimelsti už ją, pasirūpinti už ją. Sveikatą pažiūrėti jos. Amen. Vyrai, pasakykite amen. O nereikalaut, tiesa, nereikalaut paklusnumo, nereikalaut nuolankumo, nereikalaut, kad jinai gražiai atrodytų. O viską padaryti, kad jinai graži būtų. Amen. Kai kurie vyrai, vietoj to, kad stengtis savo, dėl savo žmonos, žmona galbūt pasensta, jau taip gražiai neatrodo. Ir jie tada, kaip šitam pasauliu, pradeda žiūrėti į gražesnes moteris, taip? Bet tu atiduok save už savo žmoną, melskis už ją, rūpinkis ją ir jinai visą gyvenimą bus labai graži. Amen? Aš, žinokit, nesirašiau šito kalbėti. Čia eina man iš dvasios. Kad pristatytų savo šlovingą bažnyčią, neturinčią dėmes nei raukšlės, nei nieko tokio, bet šventa
ir nesutepta. Taip ir vyrai turi mylėti savo žmonas kaip savo kūnus. Kas myli savo žmoną, myli save patį. Juk niekas niekada nėra nekentęs savo kūno, bet jį maitina ir globoja kaip ir Kristus bažnyčia. Maitina ir globoja. Pasakyk, aš maitinu ir globoju. Taip? Mesgi esame jo kūno nariai ir jo kūno ir kaulų. Todėl žmogus paliks tėvą bei motiną ir susijungs su savo žmona ir du taps vienu kūnu. Tai didelė paslaptis, aš tai sakau, žvelgdamas į Kristų ir į bažnyčią. Taigi kiekvienas iš jūsų tegul myli savo žmoną kaip, taip, kaip save patį, o žmona tegerbė savo vyrą. Brangieji, Kristus atidavė savo gyvybę už bažnyčią. Ir jisai pamilo va tokią bažnyčią, kokia jinai yra. Amen. Jisai pamilo tokią bažnyčią. Kodėl Dievo žodis sako, jeigu vyras nemoka mylėti savo žmonos, nemoka tvarkytis šeimoje, jisai nesitvarkys bažnyčioje. Kada mes suprantam tą santykį, kada mes suprantam va šitą paslaptį, stengiamės ją suprasti, ateina Dievo tvarka. Ir žinot, kiek vyras rūpinasi savo žmona, kaip ir Kristus rūpinasi bažnyčia. Kristus šildo savo bažnyčią, maitina savo bažnyčią, taip ir vyras. Bet jeigu vyras gyvena be Kristaus, be galvos, jisai gali mėlynę pastatyti savo žmonai, apvardžiuot, kodėl yra tiek daug barnių, tiek daug yra muštinių. Kada vyras nemyli Kristaus, nesupranta Dievo, kada jisai nėra arti Dievo, jisai gali apvardžiuoti savo žmoną, jisai gali mušti savo žmoną, žeminti savo žmoną. Kodėl? Todėl, kad jisai yra be Kristaus. Amen? Bet kada tu pažįsti Kristų, tu myli ir patiri meilę iš Dievo. Tu patiri, kad Dievas tave pamilo va tokį nuodėmingą, visas tavo baises nuodėmes atleido. Kad Dievas priima tave tokį, koks tu esi, su tavo klaidom, tavo trūkumais. Bet jisai myli tave. Jisai sako, aš myliu tave, mano sūnau. Ir kada tu išgirsti iš Dievo per šventąją dvasę tą balsą, aš myliu tave, mano sūnau. Tada tu, bendraudamas su Dievu kaip kunigas ir patirdamas jo meilę, paklausykit, tu gali ateiti ir atnešti tą meilę savo žmonai. Bet jeigu tu nepatiri tos meilės, jeigu tau neatsiveria jo meilė, jo gailestingumas, jeigu tu Dievo akivaizdo nesuvoki savo nuodėmingumo, jeigu tu nesuvoki, kiek tau nuodėmių atleista, tada tu pradedi teisti savo žmoną. Tu pradedi ją žeminti. Tu nepakantus jai, nes tu nepergyvenai Dievo pakantumo. Tu negailestingas jai, nes tu nepatyrei Dievo gailestingumo. Tu nemyli jos, nes tu nepatyrei Dievo meilės. Taigi pagrindinis dalykas kiekvieno vyro būti kunigu prieš Dievo šeimoje. Užsidaryti kambarį ir melstis Dievui. Ir sakyti, Dieve, o jeigu žmona jau padarė tave pat kablučniku, viskas gali pasikeisti. Tu gali melstis Dievui ir sakyti, Dieve, kodėl taip? Kodėl mano žmona manęs negerbė? Kas su manim ne taip? Ir Dievas padarys didelį darbą tavyje. Ir tu tapsi tikras kunigas, tikras tėvas, tikras vyras. Savo žmonai ir savo vaikams. Tik tai turėdamas artimą ryšį su viešpačiu, kada šventoji dvasia parodys tau Kristų. Aleliuja. Bet žinot, vat, apie tos santykius, kuriuos aš dabar kalbu, tas santykis yra lygiai taip pat su bažnyčia. Kada mes suprantam, kad kaip Kristus pamilo bažnyčią, va tokia kokia jinai yra, mes niekada nekalbėsim blogai apie bažnyčią. Tiesa? Kaip vyras, matydamas mano trūkumus, mano klaidas, jisai supranta Dievo meilę ir sako, aš vis tiek ulgutę tave tokią myliu,
Ir aš prisimenu, kaip anksčiau Arvidas sako, aš tikiu, kad mano meilė tave išgydys. Dar mes nebuvom apsiženėję, mane labai kakindavo velniai. Ir jisai tą matė. Ir jisai man rašydavo žinutės, mes atskirai gyvenom. Jisai man rašydavo, aš tikiu, kad Dievas tave išgydys ir tu būsi normali mergina ar moteris. Aš tikiu, kad Dievas tave pakels. Ir aš pamečiau gailą tą sąsiuvinį. Žinokite, aš išsirašydavau tą žinutės. Man būdavo tai brangu, kad jisai mane mylėjo, kad jisai tikėjo manimi, jisai rašė man tokias žinutės. Aš jam skambinavau ir sakydavau, tu manęs nemyli, nes pas mane buvo atmetimo dvasia. Pas mane buvo labai blogas stovis, tokia atmetimo dvasia, nepilnavertiškumo, duch atvirženasti toks buvo. Ir aš visą laiką jam, man ateidavo mintis blogos ir aš skambindavau ją, sakau, tu mane nemyli, man blogai, man tas, man tas. O jisai man rašydavo, aš myliu tave, tu esi man brangi, aš tikiu, kad tu išgydysi tavo protą Dievas, kad tu būsi normali moteris, graži, sveika. Ir jisai man rašydavo tokie žinutės, jisai dar tokie telefonai buvo. Aš po to pamečiau tą telefoną. Ir aš atsimenu, rašiau ir skaitydavau tai, skaitydavau. Ir aš patikėjau, kad mane Arvidas myli ir ištikėjau už jo. Taip pat Dievas tau Biblijoje rašo laišką, sako, aš myliu tave, mano dukra. Aš išsirinkau tave. Ir nesvarbu, kas tave paniekino, nesvarbu, kas blogo buvo tavo gyvenime, aš esu tavo viešpats, aš myliu tave. Aš noriu tave palaiminti, aš noriu tavo gyvenimą pakeisti. Aš noriu, kad tu būtum laiminga moteris, laimingas vyras. Amen. Todėl, kad aš skaitau Dievo žodį, ateina užtikrintumas į vidų, kad Dievas myli mane, Dievas nepaliks mane, Dievas tiki manim, jis išsirinko mane. Ir jeigu jisai pradėjo darbą, jisai ir toliau jį tęs. Aleliuja, sakyk. Ačiū tau viešpatė už tavo meilę. Bet žinote, kokie yra santykiai tarp vyro ir moters? Lygiai tokie santykiai yra tarp brolių ir seserų, šeimoje ir dvasinėje bažnyčioje. Dievas nori, kad mes mylėtumėm vienas kitą. Kad mes tikėtumėm vienas kitu. Amen. Kaip blogai, kai vyras apkalbinėja žmoną. Kai vyras muša žmoną ir žemina žmoną. Tokia žmona yra nelaiminga. Tokia žmona niekada nepakils. Jinai vaikšto prislėgta. Tiesa, bet kada jinai patiria vyro meilę, jinai iš karto pasijaučia saugi. Aš tokia saugi, pavyzdžiui, važiuoju iš Švenčionėlių. Aš žinau, kad mano vyras mane pasitiks. Aš žinau, kad bet kur mano vyras manęs niekada nepaliks. Jisai atvažiuos ir mane paims. Jisai pasirūpins manim. Vieną kartą Švenčionėliuose aš jam skambinu, sakau, man kažkas čia blogai. Gal atvažiuot tave paimti? Ne, sakau, nevažiuok. Taip Dievas mus myli. Taip, ir taip mes turim vienas kitą mylėti. Taip pastorius turi savo žmonės mylėti. Kad žmonės jaustųsi, kad jie gali suklysti, kad kažką jie gali netai padaryti. Bet Dievas myli. Taip pat tu turi jausti savo lasteliai, savo bendruomeniai. Tu turi jaustis taip, kad tu esi priimtinas. Taigi, brangiai, Kristus va taip pamilo bažnyčią. Bet ką nori padaryti velnės? Jisai nori apnuodyti tavo santykį vyro į žmoną ir bažnyčiai apnuodyti santykį brolių ir seserų. Apnuodyti tavo santykį ir meilę bažnyčiai. Kad tu būtum bažnyčiai ir toj pačioj bažnyčiai, kurioj tu esi, tu blogai apie ją kalbėtum, tu ją kritikuotum. Tą nori padaryti velnės. Bet kada tu suprasi, kad Kristus pamilo bažnyčią va tokia, kokia jinai yra, ir jisai atidavė savo gyvybę už šitą bažnyčią, tai kas aš toks, kad aš nemylėčiau bažnyčios, kad aš nemylėčiau brolių seserų? Pasakyk amen. Kas aš toks, kad aš žeminčiau bažnyčia, nes Kristus mirė už ją ir Kristus myli ją ir Kristus ją maitina, globoja. Va šitas apreiškimas, jisai padės tau. Ir žinote, mes trečiadienį kalbėjom apie tai, kad Jėzus Kristus stato bažnyčią, kurios pragaro vartai nenugalės. Jisai stato, o mes esame gyvėjai akmenys.
Mes, žmonės, esam gyvėjai akmenys. Bažnyčia tai nėra tik šlovinimo grupė į pastorius. Bažnyčia esi tu, sakyk, aš esu bažnyčia. Ir bažnyčia yra tokia, koks tu esi. Amen. Jeigu tu meldiesi už bažnyčią, jeigu tu laimini bažnyčią, aukoji šitai bažnyčiai, jinai bus gera bažnyčia. Amen. Bet jeigu tu blogai kalbė apie bažnyčią, jeigu tu neaukoji bažnyčiai, nesimeldi už brolius ir seseris, kokia tavo širdis, tokia tavo ir bažnyčia. Amen. Negalima niekada būti bažnyčioj ir kalbėti apie ją blogai. Tada tau bus blogai tokiai bažnyčioj. Jeigu matai trūkumus, ką reikia daryti? Melstis. Jeigu pas brolį matai trūkumus, ką mes darom? Meldžiamės. Oi, meldžiamės. O ką velnės nori padaryti? Kad mes kritikuotumėm vienas kitą. Kad mes žemintumėm vienas kitą. Ir šitas dalykas labai greuna bažnyčią. Kada mes kalbam blogai apie kitas bažnyčias, apie vienas kitą, kada mes blogai kalbam, mes duodam velniui vietos. Ir per tai velnės greuna bažnyčią. Ir tokia bažnyčia niekada nebus šlovinga. Mes vakar su Arvidu žiūrėjom, kaip ten Akropolis statosi prieš mus. Ir sako, statosi pamatą, sako, dava, nufotografuokim tą pamatą, sakau, kam? Todėl, kad, sako, pamatas statomas ilgai ir labai sunkus darbas. Žinote, kas yra bažnyčios irgi pamatas, toks stiprios bažnyčios? Tai yra, kada krikščionys gyvena vienybėje, nuolankume. Kada yra, kaip ir kiekvienos šeimos pamatas yra meilė. Taip ir bažnyčios, kaip šeimos pamatas yra meilė. Kada mes mylim vienas kitą, meldžiamės vienas už kitą, palaikom vienas kitą, neapkalbinėjam vienas kito, nešmeižiam vienas kito, nepriemam šmeišto vienas ant kito. Tokia bažnyčia bus stipri ir tokia bažnyčia darys įtaką Lietuvai. Pasakyk amen. Todėl, žinote, kryžius yra horizontalus šitas pagalis yra tavo santykis su Dievu, o vertikalus, aš lietuviškai, reiškia, horizontalus yra tavo santykis su broliam ir seserim, o vertikalus tai yra tavo santykis su Dievu. Ir kada mes, klausykit, dalyvaujam viešpatės vakarienėje, mes geriam viešpatės kraują, mes meldžiamės ir tai yra simbolis, įvaizdis viešpatės avinėlio kraujo pralieto už mūsų nuodėmes. Reiškia, per jo kraujo mes esame sandoroj su juo. O kūnas, duona mes valgom, tai yra įvaizdis jo bažnyčios, tai yra jo kūnas. Ir kada mes valgom šitą duoną kartu, mes esame sandoroj vienas su kitu. Taigi mes esame sandoroj su Dievu, bet taip pat mes esame sandoroj vieni su kitu. Kaip aš esu sandoroj su šeima, su savo vyru, tai bažnyčiai, broliai ir seserys, mes esam sandoroje vieni su kitais. Ir todėl Dievas nori, kad šita sandora būtų stipri. Visų pirma su Dievu, o po to vienas su kitu. Tada prisikėlimo jėga veiks tavo gyvenime. Kada mes turėsim tikrus santykius, kada mes neleisim kalbėti vieni apie kitus blogai. Kada mes nepriimsim blogų kalbų vienas ant kito, pasakyk amen. Nes aš esu sandoroj su broliais ir serim. Aš esu sandoroj su Dievu. Ir ką nori padaryti velnės? Apnuodit tavo santykį į brolius ir seseris, į bažnyčią. Kodėl šiandien daug žmonių išeina iš bažnyčios ir sėdi namuose. Yra daug, aš sutinku žmonių, kurie... Jie sako, o ką man bažnyčios? Visos bažnyčios blogos. Girdėjot tokių brolių, kurie taip kalba? Kas girdėjo? Sako, visi krikščionys blogi. O, nu vat, o kodėl? Todėl, kad velniui pavyko apnuodyti širdį. Taip? Taip, tokie blogi, bet Kristus myli. Vat kaip Arvidėlis mane tokia myli, taip Kristus myli va tokia bažnyčia.
Jis atidavė ir kada tu kalbi prieš bažnyčią, tu pikstiesi su Dievu. Tu kalbi prieš Dievo bažnyčią, negalima kalbėti. Jo, tokie vat bažnyčioje ateina žmonės, kokie ateina, ir Viešpats sako, kad mes mokytumėmės mylėti vienas kitą bažnyčioje. Ar tiesa? Mylėti vienas kitą. Todėl gali atsisukti broliu ir pasakyti, aš mokausi tave mylėti. Tokį, koks tu esi. Va tai yra mūsų bažnyčios pamatas. Aš tikiu, kad šita bažnyčia šlovinga bus tada, kada mūsų prioritetai bus nuolankumas ir meilė vienas kitam. Amen. Taigi atsiverskime dabar 100 psalmę. 100 psalmę. Žinote, aš trečiadienį pamokslavau apie tai, kad mes darom vieni kitiem įtaką. Ar tiesa? Mes bendraujam su Dievu, bet vėlgi mes bendraujam vieni su kitais. Mes negalim vienas be kitų. Ir todėl nereikia apsigauti ir sakyti, nu va viskas, aš neįsiu jokią bažnyčią, visos bažnyčios blogos, krikščionys blogi. Jeigu tave kažkas įžeidžia, jeigu kažkas įvyksta konfliktas, stiprus krikščionys, jie mokosi vaikščioti atleidime, mokosi tvarkyti santykius. Amen. O jeigu mes nesuprantam, kaip brangu Dievui bažnyčia, tada mes ir leidžiam savo blogai kalbėti. 101 psalmė, rusiškam vertime bus 100. Visi atsivertėt? Ar visi atsivertėm? Pasakyk, aleluja. Aš myliu bažnyčią, pasakyk. Arunėlis taip gerai grojo ir išėjo. Nu. Į paėmę pabėgo, nu nieko. Aleliuja. Taigi, sakyk, aš myliu savo bažnyčią. Bet žinot, kada mes kartais kalbam bažnyčią, mes galvojam, tai čia vat šita salė. Ne, ne, ne. Tas brolis, kuris šalia tave sėdi. Amen. Benamis, galbūt kažkokia sesuo, kuri labai daug kalba, žinai, tau neapnorisi nuo jos bėgti. Jėzus sako, aš myliu šitą bažnyčią. Amen. Paplokim Viešpačiu. Aleluja. Taigi, brangieji, vat noriu paskaityti 101 psalmę, rusiškai 100. Apie gailestingumą ir teisingumą gėdosiu, skambinsiu tau Viešpatė. Laikysios teisingo kelią, kada tu pas mane ateisi. Vaikščiosiu su tobula širdimi tavo namuose. Ir tai, kas nedora, aš nežiūrėsiu. Aš nekenčiu neištikimųjų darbų. Nieko bendro su jais neturėsiu. Vengsiu iš tolo širdies nelabumo. Pykto nenoriu pažinti. Kas slaptai savo artimą šmeižia, tą nutildysiu. Kas žiūri iš aukšto ir turi išdidžią širdį, to neapkęsiu. Mano akis žvelgia į krašto ištikimuosius, kad jie gyventų su mani. My. Kas vaikščio tobulų kelių, tas tarnaus man. Klastingieji negyvens mano namuose, melagiai nepasiliks mano akivaizdoje. Anksti išnaikinsiu krašto nedorelius, kad pašalinčiau piktadarius iš Viešpaties miesto. Taigi mes trečiadienį skaitėm psalmę. Sako, kas gali gyventi ant Viešpaties kalno? Kto možet pribyvat na garė gaspodniai? Kokie žmonės gali būti arti su Dievu? Kokie žmonės yra tie, kurie vaikšto su Dievu ir Dievas su jais? Ir toj psalmė irgi išvardinti daug dalykų, bet vienas iš dalykų, paklausykite, parašyta, tas, kuris nešmeižia savo kaimyno, savo artimo ir nepriema šmeišto. Kuris nešmeižia ir nepriemo. Sako, toks žmogus gali gyventi ant Viešpaties kalno. Kas yra bažnyčia? Bažnyčia yra miestas pastatintas ant kalno. Ta bažnyčia, kurioje mes užkertam kelią apkalbom, blogom kalbom, kritikai, šmeištui, tokia bažnyčia bus miestas pastatytas ant kalno. Amen. Kada mes užtariam
užkertam kelią išdidumui, tokia bažnyčia, jinai yra šlovinga bažnyčia. Tada Dievo dvasia liejasi tokioj bažnyčioj. Tokioj bažnyčioj yra stiprus pamatas. Nes Kristus, tai yra mums pavyzdys, bažnyčia, paklausykite atidžiai, bažnyčios galva yra Kristus, o mes esam kūnas. Ir mes pasižiūrėksim šiandien, koks buvo Kristus. Labai svarbu turėti va tokią nuolankę, sudužusią širdį, brangėjį. Ir žiūrėkite, čia parašyta, rusiškam vertime parašytų, paskaitysiu. Taina klivėšišiva na bližnyva svaivo izganių. Tegul mūsų bažnyčiai būna toks kaip tvarka tokia. Jeigu kažkas tau ateina ir kalba blogai ant artimo, daryk kaip Dievo žodis sako. Izganių, pasakyk, izganių. Ateina pas tave žmogus ir pradeda tau kalbėti. A ty sakyk, ja izganiaju tebe. Amen. Ja izganiaju, ja не буду слушать. Slapta žmogus, kuris slaptai šmeižia, sako, aš jį išvarysiu. Pravaryk tokį žmogų. Amen. Pravaryk tokį žmogų. Arba sakyk, užtilk. Arba eik iš čia su savo kalbom. Ar suprantat, kas yra? Žinote, mums yra nuodėmė, kai žmogus geria, ten rūko, paleistuvauja. Bet Dievo žodis sako, kad tai yra irgi nuodėmė. Šmeišti, apkalbinėti, blogai kalbėti. Tai yra nuodėmė. Nes tu formuoji blogą požiūrį. Tu skaldai, tu greuni. Tu nuodiji žmogaus. Santykį į bažnyčią. Tu nuodėji žmogaus santykį į tarnautojus. Jeigu tu blogai kalbi apie tarnautojus, apie pastorius, apie brolius, ką tu darai blogas kalbas kalbėdamas? Tu nuodėji. Ar supranti, kas yra? Tu tiesiog duodi nuodų. Nuodų tam žmogui. Ir tas žmogus, kada klauso blogas kalbas, jisai jau turi apnuodytą širdį. Sako, oi, ta bažnyčia, jie tokie, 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 jie tokie, tokie, tokie. O, jie ten tokie, ten, ta, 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 ta. Ir tu klausai, klausai, klausai. Ir tu galvoji, tu nekalbi, tu tik klausai. Bet tu žinai, kad tave nuodija. Ir tu žiūri, kad tu jau bažnyčia nenori eiti. Ir jau pastoriaus tu nebepriemi, pastorius blogas. Ir regėjimo bažnyčios jau nebesupranti. Ir jau tau visokios įtarimai kyla, visokios blogos mintis. Ar teisingai aš kalbu, pamajokit ranką. Taip? Kada tu prisiklausai blogų kalbų, tavo blogos mintis, bloga nuostata, nepasitikėjimas, įtarimas, įtarumas. Va tai, ką velnės šiandien stengiasi padaryti bažnyčioje. Visuose bažnyčiose tai daro. Todėl tiek daug susiskaldimų, lakstimų ir taip toliau. Tegul Dievo baime ateina šitą bažnyčią. Taigi žiūrėkite, tegul pas mus bažnyčioje būna taip. Taina klivėšišiva, izganiu. Skaži, bratu, būdiš gavaryti, я тебе выгоню. Говори, говори. Kas laptai savo artimą šmeidžia, tą nutildysiu. Lietuviškam vertime parašyta nutildysiu. Sakyk, nutildysiu. Amen. Kas žiūri iš aukšto ir turi išdidę širdį, to nepakęsiu. Žiūrėkite. Taip pat išdidumas irgi yra, pas mane yra visas pamokslas apie išdidumą. Išdidumas, kai yra žmogus didelis savo akise. Ir kai jisai žiūri iš aukšto į kitus, jisai, kaip Dievo žodis mokina, žiūrėkite vienas kitą, kaip aukštesnį už save, taip? Taip, Dievo žodis mokina, kad aš, kada aš vaikštau tokioj pozicijai, visada pagarba ir meilė broliui, tiesa. Bet kada tu esi savo širdį išdidus, tu leidi savo, toks rusiškas žodis, dirska gavaryti, tu leidi savo apkalbinėti, kritikuoti, priekaištauti, tai yra jau išdidumas.
Šitie dalykai turi būti sutvarkyti mūsų širdį, nes čia yra Kristus. Amen. Ir čia parašyta, kas žiūri iš aukšto ir turi išdidžią širdį, to neapkęsiu. То не обкясю. Тайна клевещущего на ближнего своего изгоню, гордого очами и надменного сердцем не потерплю. Мы говорим, а это ж могу сиждидус. Ну, неко. Как норс. Тегул мусу бажничоя апкалбос и ждидумас буна нодеме, нес Дево жоди сако, кай ты ра нодеме. И жирекете, толю порешита, мано акис. Ir čia toliau parašyta, vat rusiškam paskaitysiu. Glaza mai na vernych zemli, štoby oni pribyvali pri mne. I ką Dievas žiūri? Ištikimų žmonės. Kada tu neapkalbinėjai ir neprikimi apkalbų, tu myli savo bažnyčią ir tu būsi ištikimas tai bažnyčiai. Kokia jinai bebūtų? Visokie etapai yra žmogaus gyvenime ir bažnyčios gyvenime. Visokių būna etapų. Ar tiesa? Bet tu ištikimas. Tu žinai, kad Dievas tave čia išgelbėjo, Dievas tave čia atgimdė, tu čia pasikrikštijai ir tu čia toliau eini ir mokaisi. Taip? Tu esi kūno dalys. Ir čia parašyta toliau. Не будет жить, septintoji lūtėj, в доме моем поступающий коварно. Говорящий ложь не останется перед глазами моими. Dievas sako, mano namuose negyvens tas, kuris elgesi klastingai, blogai elgesi, kalba blogai, šmeižia, kritikuoja. Negali toks žmogus gyventi, pasilikti mano akise, būti mano kalne. Žinai, tu negali sakyti, kad aš myliu Dievą, o bažnyčios nemyliu. Sakyti, aš myliu Dievą, aš turiu bendravimą su Dievu ir to pačiu kritikuoti. Tu neturi bendravimo su Dievu, jeigu tu kritikuoji. Suprantat, kaip yra? Amen. Jeigu tu... Mums reikia susitvarkyti su savo širdim. Ir jeigu mes leidžiam apkalbas, mes priemam apkalbas ir apkalbam, mes žaidžiam šventąją dvasę, brangieji. Mes žaidžiam Dievo dvasę. Ir Dievo dvasė negali judėti mūsų tarpę. Todėl... Kaip aš žadėjau trečiadienį, kad pratęsiu šitą žodį. Todėl žiūrėk, su ko tu bendrauji. Mes kalbėjom trečiadienį, kad Saliamonas karalius buvo išmintingiausias karalius pasaulyje. Pas jį suvažiuodavo klausyti jo išminties iš viso pasaulio. Bet jisai pradėjo, susidėjo su moterim, kurios buvo bedėvės. Ir mes skaitėm trečiadienį, galit pažiūrėti tą pamokslą, kad jos pastoviai tiesiog palengdavo, raštas sako, sklanelį į jo sirdį, palengdavo jo širdį, kad jisai lenktųsi stabams. Ir įsivaizduokit, žmogus, kuris pastatė Dievo šventyklą, žmogus, kuris tarnavo Dievui, buvo išmintingas, staiga pradėjo lenkti stabams. Kodėl? Todėl, kad susidėjo ne su tom mergom. Amen. Ne su tai žmonėm. Todėl aš noriu pasakyti, yra labai svarbu, su kuo tu bendrauji. Su kokiais žmonėm tu bendrauji. Jeigu žmonės kritikuoja valdžias, jeigu darbę tu dirbi ir ten kritikuoja ten direktorių, nedraugauk su tokiais žmonėm. Nes vieną dieną tu pradėsi kritikuoti, tu pradėsi nekesti tą direktorių ir sakysi, aš išeinu iš šito darbo, nes čia blogai moka. Aš atsimenu dar Kauplendo, Glory Kauplendo pamokslas. Jinai sakydavo, jeigu tu dirbi darbę ir tau nepatinka tas darbas, tu nueik paprašyk, kad tau pakeistų darbo sąlygas arba atlyginimą. Bet niekada kitiem darbininkam nekalbėk blogai apie tą darbdavį. Lygiai taip pat visur, brangieji. Supraskime, kad velnės greuna būtent taip bažnyčią. Būtent taip jisai nuodija mūsų požiūrį į brolius ir seseris, į bažnyčią, o ypač į priekį stovinčius tarnautojus. Ateina žmogus, pavyzdžiui, sužeistas ir pradeda sakyti, va taip ir taip, čia va taip su manim pasilgė. Ir galbūt taip ir buvo, tiesa, su jo taip pasilgė. Bet ką reikia pasakyti tam broliui? Prašau, eik ir suaiškink su to žmogum, kuris tau blogai padarė, prie ko čia aš.
Kam tu man tai kalbi? Koks tikslas, dėl ko tu man tai kalbi? Amen. Neleis, kad niekas apnuodytų tavo širdies. Kad niekas nenustatytų tavo širdies. Tegul tavo nuostata būna, kaip Kristus pamilo bažnyčią, kaip jisai ją pamilo. Va tokia, kokia jinai yra. Jisai ją pamilo ir atidavė save už ją. Ir Dievas mokino mus vienas kitą atiduoti vieną. Melskimės vienas už kitą, nešiokime naštas vienas kito, pasninkaukim vienas už kitą, patarkim, pamokykim vienas kitą, palaiminkim pinigais, kažkokiais rūbais vienas kitą. Štai dėl ko Kristus padarė bažnyčią, pasakyk amen. Todėl žiūrėk, su ko tu bendrauji ir neleisk, kad tave apnuodytų. Ir po to mes trečiadienį dar vieną susirinkimą kalbėjom apie Samsoną. Jisai buvo labai pateptas Dievo vyras. Jisai galingo jėgoj vaikščiojo. Bet atsirado moteris, Dalida. Supras, kad tavo gyvenime visada bus pasistos kažkokios Dalidos, kažkokios neteisingi žmonės, kad apnuodytų tavo tarnavimą, kad apnuodytų tavo tikėjimą, tavo pasitikėjimą Dievu ir bažnyčia, kad sustabdytų tave. Jisai pasiūs, jisai pasiuntė ir mes skaitėm, kad jinai kiekvieną dieną, Biblija parašyta, kalbėjo jam, nu tu jeigu mane myli, tai pasakyk, kokia paslaptis tavo jėgos. Ir kalba. O tu toks kultūringas, galvoji, nu reikia išklausyti, broliai, sužeista. Kalba. Ir aš tai sako, kad jinai nuteikė širdį. Ir jisai paėmė ir atsivėrė jai. Ir jisai prarado patepimą. Tu gali būti pataptas, išmintingas, bet jeigu tu nebendrauji, nesielgyvo taip, kaip 101 psalmiai, sakyk, izganiu. Pravarysiu kiekvieną, kuris blogai kalbės. Arba pasiūlysiu pasimelsti už išgydymą sielos. Amen. Labai svarbu, ko tu klausai, su kokiais žmonėm tu bendrauji. Vieną kartą prie mūsų priejo vienas brolis, jisai, neina į jokią bažnyčią. Ir jisai pradėjo kalbėti apie bažnyčią, kaip čia reikia statyti bažnyčią, kaip čia, va ta bažnyčia blogai elgiasi, va ta bažnyčia blogai, tėvas su katalikais draugauja blogai, tėva ten blogai. Ir tu taip galvoji, matai, jisai taip protingai kalba. O po to aš Arvidui sakau, Arvidai, Arvidas sako, matai, jisai teisingai kalba. Sakau, nieko, aš nenoriu klausyti, ką kalba. Jeigu aš žiūriu į žmogaus gyvenimą, kada jis man kalba. Ar jo gyvenime yra tarnavimas? Koks jo gyvenimas? Kokie vaisiai jo gyvenime? Ar jisai yra ištikimas savo žmonai? Ar jisai yra ištikimas darbe? Ar jisai ištikimas savo tautai? Ar jisai yra geras darbininkas, ištikimas bažnyčiai? Elementariuose dalykuose jisai susitvarko gyvenime. Jeigu žmogaus gyvenime pačio chaosas, skaži, dasvidanija. Aleluja, būk palaimintas. Tu žiūrėk, su kuo tu bendrauji, kokie vaisiai to žmogaus gyvenime. Ir aš tada Arvidas sako, jo, jisai taip teisingai kalba. Taip, čia va mes neturim su... O aš taip, staiga man tokia šviesa atėjo, Arvidai sakau. Taigi visi dabar protingi, neklausyk, mes turim Bibliją. Ir aš noriu, kad į mano gyvenimą kalbėtų žmonės, kurie turi vaisių savo gyvenime, kurie garbingai praėjo kažkokius išbandymus, kurie garbingai ištikimai tarnauja, kurie myli viešpatį, kurie ieško viešpaties. Kodėl čia parašyta glazama į navernak zimly? Kodėl čia parašyta psalmė šitoj parašyta? Vengsiu iš tolo širdies nelabumo, pikto nenoriu pažinti. Kas slaptai savo artimą šmeižę, tą nutildysiu, kas žiūri iš aukšto ir turi išdidę širdį, to neapkesiu. Mano akis žvelgia į krašto ištikimuosius, kad jie gyventų su manimi. Kas vaikščiojo tobulų keliu, tas tarnaus man. Klastingieji negyvens mano namuose, melagiai nepasiliks mano akivaizdoje. Laikysiuos antrailutė teisingio kelio, kada tu pas mane ateisi, vaikščiosiu
Сутобуло щирдими таво намося, ір тей кас недора аж не жюресю, аж не кінчу неіштікімую дарбу, нєко бендро су єйс нетурю. Ір тем 14 псалмі парешіта, кад аж жюрі тос, курє біо вєшпатєс, курє тарнауя вєшпачуй. Висада клаусік жмоню, курє тисьок іштікімай тарнауя дєвуй, курє іштікімай єшко дєву, гарбіна їй. Va tokių žmonių gali paklausyti, jeigu jo gyvenime yra vaisiai. Ar sutinkat su manim? Klausyk tokių žmonių. O jeigu žmogus neturi vaisių, tu jo neklausyk. Supras, kad reiškia, tas žmogus yra galbūt sužeistas. Gal kažkas jį sužeidė, gal kažkas. Mes irgi jo neteisėm, bet mes neturim priimti, kad žodžių, kurie nuodytų mūsų tikėjimą. Dievų, mūsų tikėjimą tarnavimų, bažnyčią, nes aš pati pastebėjau su kai kurie žmonėm, kai pabendraujat, tai atrodo, velnės per tai atneša tokią neviltį, kad beprasmiška čia ir tarnauti, ir bažnyčią statyti iš viso. Dievas taip nenori, Dievas stato bažnyčią, kurios pragaro vartai nenugalės. Todėl labai svarbu, su kokiais žmonėm tu bendrauji. Ir pas mus prasideda jau tarnystės, mes sakom, lyderio, aš mėgstu sakyti, lyderiai yra tarnai mokykla, pas mus prasidės lastelės, būk lasteliai, tarnauk viešpačiui, būk ištikimas Dievui, būk ištikimas tam pašaukimui, kurį tau Dievas davė. Ir tu pamatysi, kokia ramybė pripildys tavo širdį. Žinai, šiandien tiek daug vietų susirašiau, bet Dievo dvasia kitaip truputį veda kalbėti. Aš tikiu, kad mes tą temą dar tęsime, nes tai yra labai svarbu. Tai yra labai svarbu. Žiūrėkime į Kristų. Filipiečiams laiške parašyta. Pasižiūrėkime Filipiečiams laišką. Filipiečiams laišką pasižiūrėkime. Žinote, tegul mums būna Kristus pavyzdys. Kristus, mūsų viešpats Jėzus. Filipiečiams antras skyrius. Čia parašyta, kad mes turėtumėm tokius pačius jausmus, kaip Kristus. Žiūrėkite, antras skyrius. Taigi, jeigu esame Kristoje kokio padrasinimo, meilės, pagodos, jei esame kokio dvasios bendravimo, nuo širdumo ir gailestingumo, tai padarykite mano džiaugsmą tobulą. Laikykitėmėsi vienos minties. Sakyk, vienos minties. Turėdami vienokią meilę. Būdami vieningi ir to paties nusistatymo. Paklausykit, koks turi būti mūsų nusistatymas, skaitom. Nedarykite nieko varžydamėsi ar iš tuščios puikybės, bet nuolankiai vienas kitą laikykite aukštesnių už save. Tai yra tavo sprendimas, sako, to paties nusistatymo. Taigi, koks mūsų bažnyčio nusistatymas? Vienas kitą laikyti aukštesnių už save. Pasakyk amen. Toliau. Ir žiūrėkite kiekvienas ne savo naudos, bet kitų. Toliau. Būkite tokio nusistatymo, kaip Kristus Jėzus. Sakyk, aš esu krikščionis. Ir mano nusistatymas, kaip Kristaus, visada žiūrėk į Kristų, nes čia yra Kristaus bažnyčia. Ir toliau parašyta, kuris esybė būdamas Dievas, nesilaikė pasiglemžęs savo lygybę su Dievu, bet apiplėšė save ir esybė tapo tarnu ir panašus į žmonės. Ir išorė tapęs kaip žmogus, jis nusižemė mano, tapdamas paklusnus, iki mirties, iki kryžiaus mirties. Todėl Dievas jį labai išaukštino ir suteikė jam vardą aukščiau už visų kitų vardų. Paklausykite. Dievo jėga, Dievo patepimas išaukštintamas ateina tik tai nuolankiesiems. Iš didiesiems pats Dievas priešinasi. Amen. Pats Dievas priešinasi, kada aš esu iš didy. Pats Dievas man priešinasi. Ir čia parašyta, kokias mūsų nuostatas, kuris esybė būdamas Dievas, įsivaizduokite, Jėzus Kristus buvo Dievas.
Bet apiplėšė save ir esybė tapo tarnu panašus į žmonės. Jis buvo Dievas ir tapo tarnu. Taip? Nusižemino, tapdamas paklusnus iki mirties, iki kryžiaus mirties. Tapo tarnu, nusižemino ir tapo paklusnus. O kasgi tas yra nusižeminimas? Kada tu save pažemini, o kitą aukštesnių už save laikai. Kada tu žiūri ne savo naudos parašytą, o kito. Kaip aš vieną kartą ėjau, vos laiptais ir Alačka mane pastumė į viršų, reiškia. Nes matau, vos einu. Kada tu pastumi kitą žmogų į viršų, tu pats savo sąskaitą, galbūt tau pačiam sunku, bet tu kitą pakeli, kitą. Tu žiūri jo naudos. Tapo tarnu. Nusižemino ir tapo tarnu. Ką reiškia nusižemino? Kada atsimenat kaip Dovydas, kodėl Dovydas vadinasi, Jėzus vadinasi Dovydų sūnum? Kada Dovydą šmeižė simei, kaip čia lietuviškai, šimėjus, jisai jį apkalbinėjo, šmeižė, prisimenat? O jisai ką pasakė? Akmenį mėtė. O ką jisai pasakė? Vienas jo, iš jo stipriųjų atėjo, sako, o čia tave akmenim mėto, dava aš čia jam padarysiu, toj vietą jį pastatysiu. Čia, kaip? Sako, galvą nukirsiu, aš jį vietą pastatysiu. O ką Dovydas padarė, paklausykit. Nereikia, sako. Dievas jam pasakė taip daryti. O aš, sako, save pažeminsiu. Tai yra man proga nusižeminti. Paklausykit, Jėzus pats save pažemino. Jis pats sąmoningai. Kai kurie žmonės nusižemina, kada jiem aplinkybės jau prispirė. Mes dažniausiai taip nusižeminam. Bet kas yra branda? Kas yra krikščionybė? Kai tu sąmoningai save pažemini. Tave šmeižia, tave apklabinėja, tave skriaudžia. Tu matai visą purvą. Ты видишь жестокость человеческого сердца. Ты матай, как бажничу, есть высокие жмоню, в жизни, байсю жмоню, издавику виско. Но ты мили ее. Ты не сиуру келю. Ты не сакай, о, че шите, о, че шите. И тау даро блога, тебе издуода, тебе пожамина, тебе шмейжа. А ты, как Довидас, сакай, o, halleluja, man yra proga nusižeminti. Amen. Ne ginčytis, ne bartis, ne įrodinėti savo tiesą, bet ką padaryti? Nusižeminti. Ir tavo gyvenime tokių egzaminų bus dar labai labai daug. 1100 kokių. Amen, pasakyk. Greitai prasidės egzaminai. Jeigu tu nori iš tikrųjų tapti dvasiniu žmogumi, jeigu tu nori iš tikrųjų būti, sako, dėl to Dievas jį išaukštino. Neteina jėga, neteina išaukštinimas. Niekas nepraeis pro plačius vartus. Ir bažnyčia, kurią Dievas stato, ir kurios pragaro vartai nenugalės, kurie bus ant kalno, bažnyčia, kuri bus pastatyta ant kalno, tai yra ta bažnyčia, kuri save žemina sąmoningai, kuri priima tarno širdį, kuri paklusni Dievui, jo žodžiui. Sako, tavo žodis yra man įstatymas. Tavo žodis, aš drebu prieš tavo žodį, aš esu tavo tarnas. Štai kokia yra nuostata mūsų. Amen. Kada Jėzus ėjo ant kryžiaus, jį mušė, plakė, bet jisai buvo Dievas ir tapo tarnu. Kada ateina egzaminai tavo gyvenime, ateina išbandymai tavo gyvenime. Paklausyk, žinai, kokie išbandymai tavo gyvenime ateina? Kai apie tave neteisingai kalba, kai tau neteisingai su tavimi elgiasi. Kai tave gal kažkas žemina, kažkas tau atmoka blogių už gėrį. Ir tu supranti, kas vyksta. Tai yra išbandymas tavo gyvenime. Насмирение и на вшивость, и на паршивость. Аллилуйя! Чтобы никакого паршивого вши у нас внутри не было. Амен! Скажи амен!
чтобы все тараканы были уничтожены из нас. Вот под конец напроповедовалась, да? Супраскими, как Дева с дарой шмусу, и с дарой шмусу савотернус, и с нори божнича, сако, постатите анкално, и шауштинте божнича, кад божнича буту Дево двасос юдеймас, кад божнича буту Дево потепимас, kad bažnyčiai būtų išgelbėjimas, išlaisvinimas, meilė, jėga, kad bažnyčiai būtų regimas Kristus. Amen. Kad visas pasaulis žiūrėtų į bažnyčią ir sakytų, čia yra Kristaus mokiniai, nes jie turi meilę tarpusavį. Amen. Bet tam reikia laikyti egzaminus. Kai ateina egzaminas, daugelis iš mūsų, mes neišlaikom tų egzaminų, tiesa? Ir paklausyk, kuo daugiau tu eisi paskui Dievą, tuo siauresnis kelias. Ir jeigu tu norėsi tikrai tapti Dievo tarnas, tu susidursi su žmonėm, kurie tave išduos, pažemins, pats tavėt. Ir ką nori velnės, kad tu užsikietintum, užsidarytum, nusiviltum. Bet jeigu tu suprasi, kad tai yra tavo gyvenimo egzaminas, ir tu, kada tave mėtys akmenimis, kada tave šmeiš, kada neteisingai su tavi melksis, tu sakysi, ačiū Viešpatį tau šitą egzaminą, kaip Dovydas, kodėl Jėzus vadinamas Dovydų sūnus. Jisai buvo apmėtytas, pažemintas ir paniekintas. Ir jisai pasakė, aš nusižeminu. Lygiai taip pat Jėzus, jisai buvo paniekintas, pažemintas, buvo apspjaudytas. Ir jisai ką pasakė, aš nusižeminu. Ir todėl parašyta, dėl to Dievas jį išaukštino. Ateis išaukštinimas, ateis Dievo šlovė į mūsų gyvenimą. Visas rašto vietas, kur parašiau, jų nepaskaičiau. Dievas va taip vedė kalbėti, bet mes toliau apie tai kalbėsim. Mes toliau apie tai kalbėsim, užtenka. Jau susiplanavau visai kitaip, bet Dievas žino, ką mums reikia kalbėti. Amen. Taigi, brangieji, turėkim tokią nuostatą kaip Kristus. Gerai? Priimkim tarno širdį. Nusižeminkim ir būkime paklusnus Dievui, Dievo žodžiui. Visų pirma, Dievo žodžiui. Ką Dievo žodis sako, kaip mes turime elgtis. Amen. Ir ateis Dievo išaukštinimas. Atsistokim ir melskimės. Ir dabar aš to noriu pasakyti. Jeigu tu kažką apkalbinėjai, ir žinot, aš jums pasakysiu, ir kitas bažnyčias mes neturim apkalbinėti. Savo valdžias mes turim laiminti, sako, teisiųjų lūpomis laiminamas miestas. Laimink valdžias, laimink savo tautą, laimink Ukrainą, laimink Rusiją. Dievas pašaukė mūsų mylėti ir laiminti. Amen. Kad mes paveldytumėme palaiminimą. Jeigu tu nori paveldyti palaiminimą, kas nori paveldyti palaiminimą? Sako, palaimink. Taigi mes esam bažnyčia ir būsim pastatyta ant kalno. Taip? Mes nešmeišim savo liežuvių ir nepriimsim šmeišto ant kitų. Jeigu ateina kažkas blogai kalba, aš pravarau. Taip? Aš pravarau, sakyk, aš pravarau. Ir jeigu tu šiandien žinai, kad tu leidai savo apkalbinėti, tu leidai savo blogai kalbėti, tu leidai savo galbūt apie darbdavį kalbėti, apie kažką, arba bažnyčiai, apie pastorių, apie brolį kažkokį, seserį, galbūt iš pavido tu kalbėjai, arba apie savo kaimyną gal kalbėjai. Aš, pavyzdžiui, atgailauju, kad apie Arvido mamą vis kalbėdavau, sako, ką, kam atsibė vospitalą? Įsivaizduokit, kokia aš bjauri buvau, dabar jau gera. Ir Viešpats valo mus šiandien. Aš noriu, kad mes atgailautumėm dabar. Jeigu kas nori atgailauti, pavyzdžiui, ateikit prie altoriaus, mes už jūs melsimės. Jeigu tu žinai, kad tau reikia tikrai maldos apvalančios, kad tu blogai kalbėjai apie kažką, arba tu priėmėjai apkalbas ir ta sėkla turi būti išrauta iš tavo vidaus. Tu esi apnuodytas, Dievas nori apvalyti tave. Melskimės dabar, jeigu nori, gali išėti priekį. Viešpatie, mes garbinam tave, haleliuja. Tegul šitoj bažnyčioj
Тегул шита бажнича, Вешпатя, аш мельджу. Ту пастатей мене ча кай пасторя, Вешпатя. Аш нусижамену преш Тебе. И прошу Тебе, атлейск ман, уж тей, кад аш апкальбинею. Ир приемем апкалбас. Вису порма аш атгайлау и преш Тебе, Деве. Ir prašau, Dieve, siūsk atgailą visiems mums, kad mes nepriimtumėm šmeišto ant artimo ir kitų nešmeištumėm. Padėk, Dieve, mums turėti tyrą širdį, mylinčią širdį, laiminančią širdį. Padėk, Dieve, mums mylėti vienas kitą, laiminti vienas kitą, neapkalbinėti vienas kito, nešmeišti. Ir nepriimti iš meišto. Viešpatie, tegul šitoj bažnyčiai būna posėlėjimas nulankumas. Romumo dvasia, nulankumo. Tegul nebūna vietos iš didumui, ginčiams. Neapykantai, apkalbom. Tau visa šlovė, Viešpatie. Mes nusižeminam prieš Tave ir prašom, kad tu apvalytų mus. Apvalyk mus nuo bet kokių apkalbų, netirumo. Apvalyk, Dieve, mus. О, аллилуйя, о, аллилуйя, аллилуйя, о, Езу, о, керабасоробрес, шераларабороброс, о, швемтой двася, о, мяс мили метава, отляйск мум швемтой двася, о, ушисиар зима, о, рабадасо. Sandolo menimus, o rabere desse, sono manama sobra manimes in puis, o bacate sumines, iachtuno malom lozi minimes, o robesea, o simanama sobra baze babru bidibis, o iacalablosi. Norim būti miestas pastatytas ant kalno. O, rebese, rebrese, sondolo monomos omminimis, minkoromase. O, sena manaja, sono mane melos, mana moni moni mamno mongos. O, berebese, šolo blesi mina, valyk mūsų širdis. Mes atsižadam iš didumo, Dieve. O, mes atsižadam, Dieve, apkalbų. Mes norim būti nulankus. O, Viešpatie, tu pasakei, į ką aš pažvelgsiu. Į tą, kuris yra nulankios ir sudužusios širdies. Ir dreba prieš mano žodį. Aš drebu prieš tavo žodį. Aš nusižeminu prieš tave. Aš nusilenkiu prieš tave. O, rabadazira, brabababa. Eikit, eikit į priekį, daug kam reikia išeiti. Išeikit, nebijokit. O, kas apkalbinėjot, išeikit į priekį. Kas priema tapkalbas, išeikit. Nes tai yra labai gerai. Tai tau reikia, ne man. Čia visai bažnyčia reikia išeiti. O, sinanaramason dolorobasi. O, mes atgailaujam prieš tave, Dieve. Mes atgailaujam, Dieve, sondolo bela basa. O, robedere, puskai lopnit etat širį, puskai etat grėsia uidžiot, va imi Isusa, va imi Isusa. Halleluja, o, sitarala rabashe rabas. O, robere besindere lerabolo basala. O, robere bashkara baso. O, Dieve, Dieve. O, Viešpatie, kūra basa, raba, raba, soro, presinti. O, tyros širdys. O, kaip Isaijas sako, kad Dievo akivaizdui jisai pamatė, kad jisai žmogus su netyrom lūpom. O, Viešpatie, apvalyk mūsų širdys ir mūsų lūpas. Pakelkime rankas į Dievą. Sakyk, Viešpatie, apvalyk mano širdį, apvalyk mano mintys. Apvalyk, apvalyk mus, Dieve, kad šitoj bažnyčiai būtų švara, meilė ir nulankumas. O, Viešpatie, halleluja.
Аллилуйя. О, рабаси рабресе не меремесо. О, робресин калаба. О, ребресин аламаша. Всеки к Деве подъегман. Никогда не приимте. Об колбу. Ан башничус. Ан тарнаутую. Ир никогда почем не кальбет. Sudegink, bet kokia netyra dvasia, tegul išeina iš manęs, tegul tamsa traukės. O, Jėzus, Jėzus, o, Jėzus, Jėzus, Jėzus. Мы принимаем образ раба, мы принимаем образ раба. Я раб твой, я смиряюсь перед тобой. Церковь, давайте станем перед Богом на колени и смиримся перед Ним. Мы рабы Твои, Господь, мы смиряемся перед Тобой. Мы склоняемся перед Тобой, Господь. Мяставо торнеи, мяставо вергеи. Мы рабы Твои, мы смиряемся перед Тобой, Господь. Помилуй нас, Господь. Обвалик мусу ширды с Деве. Обвалик. Пускай слова уст моих и помышления сердца моего будут благоугодны перед Тобой, Господи. Тегул мано жоджи, тейкаш колбу, тейкаш мастоу, патинка тау, те патинка тау. О, сатара бацара, швентой двася, обгоб киквена што ветой, обгоб киквена жмогу, обвали киквена, но бет кокю картеля павидо, мурмеймо, непосетикеймо, хосака часа Бож. О, обвалик, Деве, мус. О, обвалик, мус, Деве. Мяс нукрижуем саво куна. Мяс крижуем саве. О, Вешпатя, кад бутумем прикельти новям гивенемуй и рейтумем сеуру келю. Ачу Тау, Швентой Двася. Ту еси шитой ветой. Тау патинка, Швентой Двася. Када мяс žeminam prieš Viešpatį Jėzų Kristų, kada mes drebam prieš Jo žodį, mes drebam prieš Tavo žodį, Viešpatį, mes drebam prieš Tavo žodį. Aleliuja, Dieve, ačiū šventai dvasiai, ačiū Tau, Viešpatį. O, Duh Svitoj, Duh Svitoj, aleliuja, o, aleliuja, o, ačiū Tau, Viešpatį, o, aleliuja, Duh Svitoj, зжигай всю нечистоту в нас. Сжигай всю нечистоту в нас. Всякую горечь, всякую обиду и гордость. О, аллилуйя. Аллилуйя. Ачу Деву, кад Jūs išėjot į priekį. Kartais reikia ateit pas pastorių arba pas tą žmogų, kurį tu apkalbinėjai ir atsiprašyt. Tada pilnai, полностью этот чирь, этот гнойник взорвется и лопнет. Нам нужен Бог. Мум рекалингас Девас. Мяс норим турет антима сантики су Деву. Ман сварбяуся ира Девас ир Йо артумас. Ман сварбяуся дребети преш Йо жоди. Те ира мусу токиос нуастатос, мусу приоритетой шитой бажничой. Сварбяуся, кад Йисей буту. Ир вискас, кас Ям не патинка, тегул буна пашалента иш мусу гивенимо, тейп? Тегул Йисей вало мус. Аллилуйя. И дабар токи двасу мы суринкиме паукоемус. Аллилуйя. О, кок Вешпачуй. Егу шендан ту пергивенай Дево потепима, ты ра лабай герас лейкас аукот Девой. О, кок Ям. Када ты аукои Девой, ты išsilaisvini iš баймес и iš скурдо мастимо. Čia yra pats geriausias išlaisvinimas iš baimės ir iš skurdo, kada tu treniruoji save aukoti, kada tu duodi Viešpačiui. Arvidas vieną vakarą atėjo, sakau, aš tiek daug aukoju. Aš džiaugiuosi, kad mes augam paukojimuose.
Aukose viešpačiui. Aš tikiu, kad šitoj bažnyčioj tai bus miestas pastatytas ant kalno. Čia Dievo patepimas, čia Dievo malonė. Ir aš dar labai trumpai noriu Andželą pakviesti. Jinai... Surinksim paukojimus. Ir kol mes renkam paukojimus, Andžela nori paliudyti. Prisimenu, kažkada jinai man darbe liudijo, kad jinai labai ieškojo Dievo ir Dievas jai parodė, kad jinai darbe. Nu, papasakos jinai. Tai buvo seniai, gal taip smulkiai aš nepapasakosiu, kaip tada viską išgyvenau, bet tikrai tikiu, kad šventoji dvasia per mane prabils. Aš kai tik įtikėjau į gyvą Jėzų, aš labai ieškojau gyvo santykio su Juo. Ir žinojau, kad tik tai santykis su Dievu mane, kaip aš galiu save vadinti krikščionė, tik tai tada, kai aš turiu gyvą santykį su Dievu. Kad vaikščiojimas į bažnyčią, tai тесёк, ну, быть прихожанином в церкви я никогда не хотела, я хотела иметь настоящую молитву, силу Бога. И каждый раз я искала то сантики, и мне никуда не išeidavo. Аж раздавал laiką малдой только той машиной, atsikelt ryte nesugebėdavau, jeigu sugebu, tai du kartus, paskiau vėl nėra. Važiuoju visada namo po darbo ir verkiu. Tiesiog sakau, viešpatie, kodėl? Kodėl nėra laiko tau? Kodėl? Kas yra? Ir kiekvieną dieną tas pats. Tu ryte važiuoji jau į darbą ir sakai, viskas, šiandien bus kitaip. Aš nedarysiu to, aš nedarysiu ano, vakare vėl tas pats. Nieko neatsiranda laiko, tu kaltini, gal tu pavargsti, gal dar kažkas, bet aš žinau, kad tai yra netiesa. Ir vieną dieną man atėjo šviesa, tiesiog taip įsireikšti šviesa, kodėl taip vyksta. Dievas aiškiai pasakė, kol tu kalbėsi ant kito, tu tiesiog pastatai pati sieną tarp savęs ir tarp manęs. Nebūs to santykio, kol tu per tavo lupas eis apkalbos, eis kažkoks šmeištas, tu tiesiog sieną pastatai, aš tu negalėsi ateiti į mano akivaizdą, taip, nu, kaip ant to kalno, tu turi ateiti švari, tavo lupos turi išlovinti tik mane, nebūna taip, kad šiandien vakare tu pasakai, Dieve, aš tave myliu, o ryte tu nueini iš didį ir... Ypač, kai tau pareigos dar suteiktos, tau kažkas žemiau, tu pradedi kalbėti, tu įgauni tokią teisę, tu čia pradedi vadovauti, taip nebūna. Tada aš atsimenu, atėjo ta šviesa ir viskas pradėjo keistis. Ateina darbė, tiesiog stovim ten kažką kalbam, aš tiesiog pasitraukiu į šoną, nes Dievo santykis su tavim yra svarbesnis. Aišku, gerai būtų, jeigu taip pat atėjo ta šviesa ir aš galėčiau pradėti laikytis to ir jau praėjo metai ir tikrai aš praradau, aš vėl kažkur tai nueinu. Labai sunku išlaikyti va tą apreiškimą, aš nežinau, man nėra tų žodžių. Tas pats dabar vėl prasideda, ant tiek daug Dievas daro, ant tiek daug tave liečia, viskas, ir tu vėl kažkur tai įlendi, atrodo, ir darbo jau nėra, ir žmonių aplinkui tavo iš pasaulio ant tiek daug jų nėra, kad tau ten neįlysti, bet tu sėdi su vaiku namie, atneša senelė kažkokias pletkas, aš vėl jas priimu. Atrodo, suprantat, aš sėdžiu už stalo ir jau užtariu net tos žmonės, apie kuriuos kalba, jau aš čia vat, nu, blogai pati nekalbu. Bet žinot, aš supratau vieną dalyką. Tu nei klausyt, nei užtart, tu save pripildai. Pripildai ir ryte jau atsikeli,
jau tau ne Dievas galvoj, kaip jį ten, o kaip ten buvo su to kaimynu ar dar su kažkom. Tu save tiesiog paimi ir pripildai. Ant tiek lengva išeiti iš to artumo. Ir nu, šiuo metu aš tiesiog vieną dalyką išgyvenu labai stipriai. Kad kuom tu save per dieną pripildai, tokia tu ir esi. Ant tiek lengva pasižiūrėti kažkokį filmą. Tas filmas tave pripildo ir jau tu ryte neatsikelsi, galvodama apie, kaip pasakyti žmogui apie Evangeliją. Tu jau tikrai būsi pripildytas visai kitų. Ant tiek tiesiog aš trokštu, kad iš mano lūpų eitų tik tai šlovė Dievui, tik tai kalbėt apie jo meilę, ne apie, nu, ant tiek lengva išeiti iš tikrųjų į pasaulį, į tą visą. Dievas, nu, šiuo metu labai stipriai dirba su manim. Jis tiesiog parodė ant tiek daug netinkamos. Kai aš įtikėjau, aš mylėjau Dievą, aš ėjau, man buvo nesvarbu, Dievas veikė, dar nieko nežinojau, buvau tokia, ranką uždėjau, žmogus pasveiko ir man buvo nesvarbu, mano visas gyvenimas. Paskiau, tas ugnys, jis, aš pati užgesinau tą ugnį. Tu jau daraisi protingesnė, tu jau čia žinai kažką, tu sugebi matyti. Man pradžiai, kai tu tik įtiki, tu nieko nematai. Tau iš tikrųjų yra visi aukščiau tavęs. Tu nieko nežinai ir tiesiog Dievo ieškai. Paskui praeina laikas ir tu jau daug ką žinai. Jau va, žiūrėk, čia jau mažai ką žino, mažai dar kažką. Ir tuom tavo ugnis gesta. Ir žinot, aš tapau šilta ir nereikalinga tiesiog. Paskui klausiu Dievo, kodėl nėra ir nėra. Jo ir nebus, kol tu nedegsi. Ačiū Dievui, kad jis parodo mano širdį, kad aš taip ir neišėjau pasaulį. Aš galėjau gyventi, galvoti, kad aš krikščionė, kad aš esu atgimus, aš meldžiuosi kalbom, Dievas ateina daro stebuklus, jis man ir gyvenimą neleido man numirti ir vaiką mano gydo. O iš tikrųjų, jeigu nėra mano širdyje ugnies už pasaulį, už žūstantį pasaulį, tu tiesiog prihažanin v cerkvį ir viskas. Ačiū, aš dėkuoju labai Dievui, kad jis gražina mane į tą ugnį, kad aš atsikeliu dabar ryte ir galvoju, kur surasit žmogų, nepaklausyt pletkų apie jį, kaip jis gyvena, o tiesiog prabilti apie Jėzų Kristų, apie jo auką už jį, kad jis vienodai mirė, Jėzus, kaip už mane dabar jau, ale tokia protinga ir jau tikinti ir gyva Jėzų turinti, taip jis mirė lygiai taip pat už tą žmogų, kuris gal geria mano namuose su senelė, kad jis stovi ir sako, tavo lūpas aš noriu naudoti Evangelijai, o ne kažkokiom apkalbom. Ir Dieve, aš dėkuoju tau, kad tu neleidi tiesiog išeiti ir būti šiltai. Ačiū, aš dėkuoju labai Dievui, gal ne tą reikėjo sakyti, bet Dievas veda. Tiesiog ačiū Dieve tau, dėkuoju už bažnyčią ir už viską dėkuoju Dievui. Amen. Aleliuja. Tegul mūsų širdis būna sudužusis. Pasimelskim už pinigus. Ačiū Viešpatie tau. Ačiū Viešpatie tau. Mes aukojam. Kaip gera, Dieve, būti tavo namuose ir būti tavo namų statybos dalimi. Būti gyvaisiais akmenimis. Aleliuja. Mes pagerbiam tave savo aukom. Mes mylime tave, Viešpatie. Mes dėkojame tau, Viešpatie. Mes mylime tave. Mes pagarbinam tave, pagerbiame tave, nusižeminame prieš tave. Nusilenkiam prieš tave. Haleliuja. Čia toks patepimas, taip? O, kaip gerai. Brangieji,
taigi geras su viešpačiu tiesa. Toks maloningas patepimas čia yra. Dievas mūsų taip mėly. Taigi mes dabar pradedam Biblijos mokyklą, ne, tarnautojų mokyklą. Labai nuostabu. Norėjau paklausti, kas iš jūsų jau užsirašėt? Kas užsirašėt? O kas dar neužsirašėt? Norit išsirašyti, dar neužsirašėt. Tai va. Po susirinkimo, tu Jolanta dar paaiškins jo, bet šiandien mes antrą valandą susitinkam, visi, kurie užsirašys, mes susitiksim. Taigi, gegužės mėnesio pabaigoj bus irgi dar vienas inkauteris. Ir Dievas mus veda iš šlovės į šlovę, tiesa. Greitai prasidės lastelės, tai yra labai svarbu turėti bendravimą. Kas gali atidaryti namus lastelėms, irgi prieikit prie Jolantos. Dar Jolanta apie mokyklą tegul ateina, pasako daugiau informacijos. Čia gal mes daugiau pasakysim, kai pasiliks žmonės, tie, kas pirmadienį prasideda tarnautojų mokykla, lyderystės mokykla, ir jie kviečiami visi, kas išlaikė egzaminus. Bet šiandien prašom pasilikti, labai trumpai pastorė papasakos apie mokyklą, mes paskelbsim kokios tai taisyklės ir kas neužpildė anketas, dar užpildykit, nes dvi sąlygos yra ateiti tą mokyklą, išlaikyti egzaminą ir užpildyti stojamąją anketą. Čia toks gal formalumas, bet, nu, žinot, kai Dievas renka savo tarnus, jisai sąlygas stato, kad pažiūrėtum, kiek mes paklusim. Tai čia, žodžiu, toks dar vienas paklusnumo žingsnis. Tai anketos čia ir tada antra, ne? Ir tada mes antrą valandą labai trumpai susirenkam tie, kas rytoj jau bus, rytoj 6 valandą prasideda mokykla, bet šiandien mes trupučiuką apsitarsim, trupučiuką pakalbėsim, kad jau rytoj negaišt laiko ten kalbėti apie taisyklės, apie kažkokius formalumus. Tai va, tai visi, kas išlaikė egzaminus, dabar dar neužpildė anketą, pildykit anketą ir pasilikit čia trumpam pokalbiui, gerai? Dar kas, yra daug kas išlaikė egzaminą, bet dar neužsirašė. Tau laikas dabar užsirašyti mokyklą. Užsirašykit. Ir dabar tie žmonės, kurie vandens krikšta dar, kas iš jūsų norit krikštytis vandenį? Aš labai noriu, kad jūs atsistokit. Arba pakelkit ranką, nesigėdykit. Tai va, tai aš noriu su jumis susitikti pati asmeniškai. Pirmą kartą su jumis susitiksiu antradienį, gerai? Jūs galėsit antradienį ateiti čia 6 valandą. Gerai? Arba 5 valandą. 6 jaunimo, tai 5 valandą su manim pabendrauti. Kas vandenį. Čia viena mergina dar išėjo irgi norėjo. Tai va, kas negavot vandens krikšto, jūs galit, aš su jumis kalbėsiu, o name mes irgi kalbėsim, važiuosim apie vandens krikštą ir mes turėsim nuostabę šventę, tiesa. Taigi, brangieji, labai myli jūs visus, kaip mes buvom kalėjime, Alačka išėjo ir sako, mes jūs visus mylim. Oi, ir vakar žiūrėjau laidą, tas, kur be kojų, be rankų, jisai irgi daugam kalba, kad myli, kad iš tikrųjų kalbėkim, tai yra gerai kalbėti vienas kitam, aš myliu tave, aš laiminu tave, tu esi brangus man, brolis. Kalbėkime tai, kas gera, kas statydina, kas sugdo, nes Dievas visus myli, amen. Visada mokykimės iš šalačkos, my vas liubim, sako šitiem kaliniam visiem. Aš taip suglau. Sako, my za vas būdžiu malyca, my vas liubim. Įsivaizduokit, kaip jiem yra brangu tą girdėti, tiesa? Ačiū viešpačiui, aleliuja. Taigi, būkit palaiminti antrą valandą. Dabar turėkim arbatos, turėkim... Visada, žinot, atsineškit maisto. Kažkaip turėkim gerą tokią tradiciją. Pasėdėti prie stalo, pabendrauti, pavalgyti, pasidalinti bendravimu. Viešpaties Jėzaus Kristaus malonė, Tėvo meilė ir Šventosios dvasios bendravimas. Te būna su mumis visais. Amen. Kitą sekmadienį atvažiuoja svečias, pastorius iš Lydos. Jo. Andriejus, pastorius. Kitą sekmadienį turėsim svečią bažnyčioje.
близким ко мне ты стал. Все удалили преграды, чтобы тебя познать, чтобы с тобой быть рядом и проживать каждый миг, думая о тебе. Ты мой Господь на небе, ты мой Господь во мне. Я не буду уже таким, как прежде. Ты страдал за меня на кресте, в надежде, что однажды я стану таким, как ты. Духом святым ты меня оживи, близким ко мне ты стал.